Verslo pozicija. Laida Verslo pozicija pristato naujienų agentūra BNS. Labas rytas, malonus klausytojai. Prie mikrofono Aurimas Perednis ir čia Verslo pozicija. Šiandien drauge su Žilvinu Šilėnu, ekonomistu, gyvenančiu Jungtinėse valstijose iš Niujorko valstijos, lietuvių. Aišku, visi puikiai Žilvinai patį pažįsta, bent jau mūsų klausytojų bendruomenė daug kartų girdėjosi. Labas rytas. Gerą rytą, Aurimai. Ir pats paminėjai prieš eterį, kad nieko šiuo metu su Lietuvos ekonomika bendro nedirbi, neturi, tai žodžiu šiek tiek į kelias dalis, aišku, paskaidysim. Viena dalis yra ta politinė rinkimai, už dienos rinkimai, čia turbūt svarbiausia vinis viso pasaulio dėmesio centre, ne tik Amerikos, bet ir Lietuvoje žiūriu portalų rubrikos Amerikos rinkimai, daugiau nei Lietuvoje turbūt skaitomumas jų. Ir truputį apie ekonomiką pakalbėsim, vis dėlto kandidatai, pozicijos, kas gali būti su ekonomika, yra tas posakis, kai Amerika nusičiaudyta, Europa nusikosti, o besivystantis pasaulis apskritai apserga gripu ar kaip ten panašiai. Žilvinai, pradėkim nuo rinkimų ir pradėkim nuo paprasto klausimo, kas laimės? Kadangi yra demokratiški rinkimai, tai nežinau, kas laimės ir niekas nežino. Aš prieš laidą porą apklausų pasižiūrėjau, aišku, apklausų yra daug įvairių ir patikimumas čia ta Jovos apklausa labai taip sublizgėjus, kaip lyg ir Haris palanki ir prieš kelias dienas ABC News, lyg ir rodo tas swing states, sviruojančias valstijas, 7-5-2, Trumpas laimi, plus minus, sakykim, tokie rezultatai, bet... Na, nežinau, kaip pats žiūri tą apklausų dabar visą dinamiką. Bus taip, žodžiu, kai jau laimės vienas ar kitas, tada mes visi sakysim, taip, aišku, kad taip buvo. Čia jau senai buvo, čia jau spalį jau buvo, aišku, lapkritį, aišku, buvo, ar rugsėjį, ar kai Joe Bideno pakeitė, ar kai nepakeitė Joe Bideno. Yra daugybė priežasčių, kad įvyktų vienaip ir kitaip, ir visos tos priežastys yra, vadinkim, legitimios. Yra daug priežasčių dėl ko ir Trumpas turėtų laimėti, yra daug priežasčių dėl to ir... Taip, kad iš tikrųjų, kaip ir amerikiečiai sako, čia yra tas monetos metimas šiuo metu, juo labiau, kad dar vėlgi, sakyčiau, apklausos taip, bet nereikia pamiršti, ar tie žmonės, kurios apklausė, ar jie ateis balsuoti, čia yra viena, antra, kai tu darai, dažnai tos apklausos yra, aš jų nekritikuoju, bet metodologija, tai yra kiek ten, ar 2000 ar 1000 žmonių apklausimą. Na vėlgi, Lietuvoje 1000 žmonių nuo 3 milijonų, tai yra, ir taip jau yra, sakyt, mažai. Kai gaunasi iš 1000 žmonių, bandai 300 milijonų ekstrapoliuoti. Sakyt, nu, aš apklausiu 1000 žmonių ir aš iš to darau išvadas, kaip balsuos 300 milijonų amerikiečių, ar ten 150 ar kiek ateis rinkimus. Nu, tai ta paklaida dar didesnė gaunasi. Tai va, nežinau, kaip bus. Man, bent mano burkulė atrodo, kad gali Trumpas laimėti, bet aš lygiai taip pat nebūsiu nustebęs, jeigu jis nelaimės. Nebūsiu nustebęs, jeigu jis laimės, nebūsiu nustebęs, jeigu nelaimės. Ir sakyčiau, gal dėl to, kad aš Niujorke gyvenu, Niujorke, taip aišku, balsuos mėlinai ir už demokratus. Mm-hmm. Čia yra tokia gan ramybė. Mes su Rosita, jo kaudom, kai važinėjom po apylinkę, skaičiuojam, kiek suskaičiuosim tų ženklų, kur amerikiečiai mėgsta į pevelės įsmėgti. Kas už Haris, kas už Trumpą, nu tai maždaug po lygiai, net pradam juokauti, žinai, ne, tas, žinai, dvi įsmėgęs. Čia negalim skaičiuoti dviejų, čia tik vienas, čia, žinai, viena pevelė, vienas ženklas, net tarpusavį pradam ginčytis, kaip tokiam paprastam eksperimente suskaičiuok ženklus ar skelbimus važiuojant į parduotuvę, net ir čia pradeda eiti ginčas, ar maždaug čia tas pats žmogus susmaigsta, ar čia daug amerikiečių taip yra. Bet čia yra Niujorko valstija yra kaimietiškesnė, nėra tiek urbanizuota, čia daug girių, kalnų, rūpių ir klonių. Niujorko miestas yra žymiai labiau mėlynas. Mhm. Šiaip jau turbūt, na, klausytams reiktų pasakyti, aišku, Amerikos rinkimų specifiką paaiškinti, čia turbūt yra vos ne Nobelio premijos laureato darbas, bet, Žilvinai, iš esmės vis tiek, na, iš esmės, sakykim, kalbėkim taip, kad Trumpas ir Haris, pažiūrėjau kelias dienas paskutinės kovoja, aišku, tose sviruojančiose valstijose, kurios yra 7 tos valstijos,
Ir ten gali arba vienas, arba kitas laimėti. Visose kitose valstijose nugalėtojas yra aiškus, nes Amerika sudaryta iš 50 valstijų. Aišku, atskiras ten DC, District of Columbia, Washingtonas atskiras, bet čia jau, na, nesileiskim į gilės diskusijas, sakykim, iš tų 50, kaip ir 43-ose viskas aišku, 7-ose, bet 7-ose ir nulems. Taip reiktų skaičiuoti, ar ne? Statistiškai tai. Vėlgi, čia visokių kalbų pasigirsta, čia kada girdėjau kalbų, kad atsit net yra Minnesotoje galbūt ne tai viskas gerai demokratai bus. Tai, bet gali būti. Tos vadinamos swing states, ar sviruojančios valstijos, jos kaip ir nulems. Ir taip, yra amerikietiška ta sistema, daugam jie nepatinka, daugam jie patinka. Ir čia jau amerikiečiam nuspręsti, ar jie nori bendro balsavimo kaip Lietuvoje, kaip visa šalis renka prezidentą, ar jie nori tokios sistemos kaip pas save, kad reikia laimėti valstijas tam, kad tave išrinktų prezidentą. Nu, tai čia lygiai taip pat kaip ginčas, ar Europos, ar sąžininkai, kad Europos komisijoje kiekviena šalis turi po komisarą. Ir Vokietija su savo ten 60 milijonų gyventojų turi vieną komisarą, ir Lietuva su savo 3 milijonus gyventojų turi vieną komisarą. Spėjau daug vokiečių pasakyti, kad nesąžininga. Daug lietuvių šoktų akis ir sakytų, palaukit, ar mes čia lygiai vertę sąjungą ar ne. Nu, tai lygiai taip pat ir su Amerikos prezidento rinkimais. Kalifornija pyksta, kad Iowa turi nepaprastai didelį įtaką, ar kas nors Vermontas turi nepaprastai didelį įtaką, nes pagal gyventojų skaičiai vis tiek gauna šiek tiek daugiau balsų. Bet čia lygiai taip pat kas ginčytis, kad Vilniaus Žirmūnų apylinkėje išrinktas Seimo narys už jį balsavo daugiau žmonių negu Kelmės rajone išrinktas Seimo narys. Nu, tai bet vėlgi. Tokia yra sistema. Mm. Nu, aišku, ir įkaitus tą politinę temperatūrą iki geležies, daug kas, iš mano pažįstamų, aš taip tiesiai pasakysiu, reterių, su kuriais bendrauju, yra kaip ir dvi nuomonės. Vieni, kai aš jų klausiu, ko žiūrėkit, ateis Trumpas, tai išmes imigrantus visus, ką jis žada, iš Europai ten, Kinijai, prekybos karai. Nu ir daug visokių tokių neiškumų, neapibrieštumų. Sako, palauk man, net vienas buvęs konsulas sakė, nekreipk dėmesio, ką Trumpas šneka, kreipk dėmesį, ką Trumpas daro. Ir tai yra du skirtingi dalykai. Vat kaip jūs žiūrit vis dėlto į tai, nes Trumpas ir pasakęs, kad aš negaliu pralaimėti, aš nepriimsiu pralaimėjimo, supras, kad jisai net ir pralaimėjęs, sakys, kad aš nepralaimėjau, gali ir taip atsitikti, ar to nesibaimina Amerika. Išnekė daug, ką galima. Lietuva irgi yra prezidentų, kurie vis dar tiki, kad jos nesąžininkai pašalino. Hillary Clinton, kai pralaimėjo, irgi ilgą laiką šnekėjo kaip yra nesąžininga, nes už ją daugiau žmonių savo balsavo, tai dėl to interesuojasi. Šnekėt galima belenka. Ar dabar, ar padarys tai, ką sakė, aš atvirkščiai, aš esu kitą nuomonę girdėjęs. Čia dar kaip po pirmųjų Trumpo rinkimų, sėdėjom, tik buvau New York'e ir ten šnekėjom su vienu žurnalistu, kuris ten jo vieną iš jo biografijų yra rašęs. Tai sako, klausimas jis buvo, ir tas pats klausimas buvo prieš 8 metus, ar jis toks yra iš tikrųjų ir tik tokio apsimeta. Ir jo atsakymas buvo, jis toks yra iš tikrųjų, jeigu jis kažką pasakė, jeigu pasakė, jis statys sieną, tai jis tą sieną iš tikrųjų ir statys. Tai mat, su tais pačiais imigrantais nelegaliais, nepamiršti. Kalbama ne apie šiaip imigrantus, apie nelegalius imigrantus. Visko gali nutikti ir vėlgi pabandykim tą klausimą užduokim tą klausimą Lietuvos gyventojai. Ar jūs sutiktumėt, ar jūs nenorėtumėt, kad žmonės, ar jūs sutinkate, kad žmonės nelegaliai gyvenantis Lietuvoje neturėtų čia gyventi? Aš tau garantuoju, 80% sakys, kad lygiai taip pat sakys, taip, mes mėgstam kitą taučius, mes mėgstam kitus žmonės, bet jeigu tu čia esi pažydamas įstatymą, jeigu tu čia važiavai negerdamas Lietuvos įstatymą, tai kokio velnio tu čia būni? Tai visiškai normalus yra klausimas, nes vėlgi tai nėra antiimigrantiška retorika, apie tai, kad uždarykim sieną kanadiečiams, išmeskim lauk prancūzus. Ar mes kaip valstybė, kaip JAV, galim kontroliuoti galų galę savo sieną ar negali. Čia yra klausimas. Tai aš nenurašyčiau to tam tai xenofobiškai retorikai, ar kad nemyliu užsieniečių. Bet iš tikrųjų, JAV per daug metų ir bus susidariusi to tokia tikrai keista situacija, kur nei viena šalis Europoje, tame tarp ir Lietuva, to netoleruotų, kai tu tiesiog įsiverži į šalį nelegaliai ir čia gyveni, tada eini dar išsilai. Ir kadangi JAV institucijos tarpusė nebendradarbiauja, tu eini išsiemi teisės, vos ne pradedi po to ir socialinių pašalpų reikalauti. Tai
Tai bet, žinai, Žilvinai, pats esi ekonomistas ir va ta visa imigracijos, aš suprantu, ką pats kalbi, tai yra faktorius ir tas, na, sunku suprast mums, kaip taip gali veikti, sakykim, sistema, kai beveik nėra sistemos, kvotų, kas nori, tas atvažiuoja ir taip toliau. Ir ten tikrai, kaip pasakoja, Vilniaus dydžio miestas, sakykim, per keletą savaičių toks užauga Amerika gana sparčiai, bet... Nu, visi supranta, kad Amerikos ekonomikos stebuklas ir remiasi imigrantais, jų darbo jėga, kad tai yra nu, didžiulė paspirtis ekonomikai šalia ko ten investicijų vartojimo imigracija yra na, didelis postumis ekonomikai. O kas jau kas, bet Trumpas turi tą kitą monetos pusę labai gerai suprasti, būdamas verslininkas, kad čia yra mūsų ekonomikos pyrago dalis nemaža. Tai niekas nesiginčia, tai yra... Yra darbuotojams, yra kvalifikuotiems darbuotojams. Vizų kiekis užduodamas yra 65 tūkstančiai per metus visai Amerikai. Va čia tie, kur sako, mes norim tą 65 tūkstančius prisitraukti iš kitų šalių. Ir aišku, tai nublanksta 100 kartų per ties, palyginus su tais, kas atvažiuoja nelegaliai. Nu, aš nesutikčiau visai su tavo mintim, kad, nu taip, istoriškai žiūrint, taip, aišku, visa Amerika yra emigrantai Amerika. Aš nesutikčiau, kad Amerika laiko dabartinių emigrantų. Dalis dabartinių migrantų, nei jie gali dirbti, nei jie dirba, gyvena New Yorko viešbučiuose, kas New Yorkiečiams iš tikrųjų nelabai patinka. Tai, ar daug žmonių galinčių dirbti, galinčių ir norinčių dirbti ir dirbančių yra gerai ekonomika? Vienareikšmiškai, nesiginčiu. Jeigu Lietuvoje tik atsirastų milijonas žmonių norinčių ir galinčių dirbti, Lietuvoje tai būtų tik tai didžiulis pliusas. Visos kalbos apie tai, kaip nuvary žemyn algas ir atleis vietinius darbuotojus, man kaip ekonomistui yra... Nu, aš su jom nesutinku. Taip, net jeigu ir nuvarys algą žemyn, sakyčiau, nu ir gerai, tai aš nes galės daugiau ką sukurti. Taip, bet aš čia nukrypau teoriją. Mhm. Praktikai politinė konjunktūra yra, manau, tokia, kad jeigu prasidėtų tos deportacijos, nelegalių migrantų nelabai kas ką sakytų. Aš taip manau. Vietiniai tai nepriimtų kaip kažko nenormalaus. O, vėlgi, reikia tada vietinius skaldyti į segmentą. Tai mažai uždirbantis, nieko nesakytų, nes jie žiūri, mažai uždirbantis amerikiečiai, jie dalis tų mato jų tos imigrantus, kaip tie, kas būtent jų darbus atėmės. Tie, kas nelegaliai imigravo, jie neina, jie netampa, nežinau, profesoriais ir daktarais, kurie dėstų universitetuose. Tai mažai uždirbantis sakytų, okei, okay, nu, tai man nuo to dar geriau. Vidutinio dydžio kompanijos, ten kompanijos gal, kurios įdarbina dalį tų žmonių, jos gali šiek tiek gali paburbėti, bet nu, Amerikoje yra rezervas tiek automatizacijos, tiek tų pačių vietinių žmonių, kur būtų galima jos įdarbinti. Iš ko būtų daugiausiai prieštaravimo, tai iš tų žmonių, kurie labiausiai su tais imigrantais net nesusiduria, o tai būtų visa inteligencija, taip sakant, jie labai tam prieštarautų. Būt celebričiai, kas ten prieštarautų ir sakytų, kad tai yra nežmoniška, bet aš taip manau, taip liaudiškai paėmus, va, išėčiau savo, vėlgi, miestelį 18 tūkstančių gyventojų, būtų, aišku, žmonės, kuris sakytų, nu, negražu, negerai, gal iš tikrųjų pažiūrėkime, ar tas žmogus čia gyveno, ar jis čia mokėjo mokesčius, galbūt iš jau šeimą sukūrė, šiaip amerikiečiai iš tikrųjų nėra priešiškai nusiteikę migrantams. Bet jeigu piešiu tą karikatūrą, kad atvažiavau iš Venezuelos, čia prasiveržiu per sieną prasiveržiu ir dabar gyvenu New York'e viešbutyje už mokesčių mokėtojų pinigus, tai niekas iš vidutinio Amerikos ašaras dėl to nenubrauks. Žilvinas Šilėnas iš New Yorko valstijos. Kalbame su juo ir aišku apie rinkimus Amerikoje, kurių čia laukia visas pasaulis, kuo jie pasibaigs. Ir aišku, kalbam apie tai, kas arčiau mūsų laidos formato yra ekonominiai dalykai. Šalia imigracijos, kuri tikrai yra didžiulė rinkiminė tema, turbūt na, daug daugiau dominant nei ten Europos reikalą ir netgi tas pats karas Europoje, imigracija, ekonomika, ta pati abortai, žiūriu, čia irgi didžiulė tema, paskutiniam dienom irgi čia diskusijos kyla nemenkos, kaip juokaujama, galono kaina, kuro kaina, žodžiu, irgi apspręs rinkimų rezultatus Amerikoje, bet Trumpas kalba apie tai, kad jis infliaciją sustabdys. Dar kas mums truputėlį labiau rūpimas dalykas vis dėlto, ar Trumpas pradės ekonominius karus, tokius, na, ryškesnius, stipresnius ekonominius karus su Kinija, kas jau dabar matos labai aiškiai ir, nu, kas mums svarbiau, Europa, nes lyg ir vyrauja tokie nuostata, Žilvinai, kad Trumpas ir jo aplinka žiauriai nemėgsta Europos ir bent jau išgręžti ją visom prasmėm pasiruošusi, kalbant apie gynybą ir kitus dalykus.
Jeigu laimi, aišku, mes nežinom, bet jeigu laimi Trumpas, kas laukia Europos? Nežinau, bet tai, kad jis linkęs į tą vadinamą protekcionizmą, tai tikrai faktas, ir čia jau per praeitą kadenciją apie tai išnekėjo, jis tikrai tuo tiki. Ir vėlgi, jeigu Trumpas paskelbs prekybos karą Kinijai, kas Amerikoje, nu taip, Amerikoje, aišku, prieštaraus tam didžiosios kompanijos, ypač kurios turi iškėlusios gamybą į Kiniją, arba amerikietiškos kompanijos, kurios iš kiniškų detalių surinkinė Europoje ar Amerikoje dirbinius. Nu, iPhone, patikim, taip. iPhone'as yra amerikietiškas telefonas, visais būdais pagamintas Taivanyje ir Kinijoje. Tai tos kompanijos tam prieštaraus. Vidutinis žmogus, jis nelabai turbūt tam prieštaraus, nebent tai pasirodys vėlgi kainos. Tai va, nes prekybos karas reiškia muitų karą, iš esmės tiek štels kokių 60% kokiam prekėm. O bet jeigu, žinai, kainos, tai vėl, gerai, televizoriai. Bet televizoriai pastaruoju metu ant tiek yra nupigė, kad dabar televizorių per visą sieną čia galima nusipirkti porą šimtų dolerių. Ir kiek dažnai žmonės perka televizorius? Bent, nežinau, kartą, nedažniau negu kartą per metus, ir tai čia būtų gan dažnai. Jo, jie gal paburbės, bet yra daug priežasčių, dėl ko tos kainos gali svyruoti. Maisto produktų kainos nelabai. Aišku, vėl iš daug kur vietinės, jeigu turiu galvoje, kad neturtingesni žmonės dažniau perka vietinę produkciją, tai vietinė produkcija tai nelabai atsiria. Vėlgi, ekonomikai sveikatos tai visiškai nepridės. Aš jokių būdų nesiginčiu, ar tos protekcionistinės politikos nepalaikau, bet jeigu mes įeinam į tą mąstymą, kad Kinija yra strateginis priešas, ar Kinija yra Amerikos strateginis priešas, ar Kinija yra vakarų pasaulio strateginis priešas, nu, tai tada antra mintis yra, kad nu, dabar Kinija daug laikosi iš to, kad jie pardavinė mūsų pigius dalykus, tai vadinkime iš to ir pasakyta Kinijos ekonomika. Tai gali permesti tą mintį iš ekonominės, gali tą dialogą permesti iš ekonominės minties į strateginę mintį. Ar mes norim maitinti savo strateginį priešą? Atlygiai taip pat. Ar daug Lietuvos žmonių... Ar mes norim išvežti pinigų savo oponentų įvystyti tai? Jo, ar daug Lietuvos žmonių dabar eitų į gatves už tai, kad, nežinau, būtų uždėtas kokios embargės rusiškom dujom ar rusiškai naftai. Nu, turbūt nedaug, sakyk, nu jo, nu ir kas, kad brangiau, bet mes Kremlius nemaitinam. Tai vėlgi, šitoj logikoj, amerikiečiai, kurie matos, Amerika iš tikrųjų mato Kiniją kaip tą strateginį priešininką. Rusija maždaug yra priešininkas, bet toks antros eilės, o Kinija, tai čia jau yra antroji pasaulio galybė. Nu, tai, žinai, mes maždaug galbūt ir, kas tu svarbiau, Amerikos viršenybė ar pigesnis televizorius. Tai taip, paburbėjimų bus, pašnekėjimų bus. Nemanau, kad kas labai prieštaraus, jeigu jis tą prekybos karą su Kinijai ves. Kaip su Europa, aštrės situacija, neaštrės? Vėlgi, aš manau, už to, kad Trumpas tiki, iš esmės jis tiki to protekcionizmu, to merkantilizmu. Jis žiūri iš tokios, tai yra viena iš situacijų, kai biznio logika nebūtinai sutampa su ekonomine logika. Tik paprastai tariant, jis žiūri jo. Nu, tai jeigu galim gaminti Ameriką, tai kodėl išsivežti iš Europos? Ir Lietuvoje pilna politikų taip pat masto, pilna yra visada pasiūlymų, kiek aš... Ekonominis nacionalizmas, kaip mes jį įpratę turbūt vadinti, tai yra, na, pirk prekė lietuvišką, toks šūkis net buvo kažkada. Buvo ir tarpukarių buvo su visai kita reikšme, bet nesileisime tai. Tai jis tuos tiki, vėlgi gali tikrai europietiškom prekiam tai mestelti. Nepamirškim, kad vėlgi nėra, nu, yra tam tikras lygis laikos prekybos tarp Europos ir JAV, jeigu taip pat mėgsta ant amerikietiškų prekių Europoje paburbėti. Ir jeigu imt vartotiškas prekes, dažnai europinės prekes yra prabangos segmentas, ar tai būtų automobiliai, ar akiniai, ir vėlgi, nuo to, kad tau Dior akiniai pabrangs, nelabai čia kas eis į gatves, kad pabrangs Volkswagen. Nu, gerai, sakys, Volkswagen pabrango pirk Chevrolet. Tai gali visko būti, nebent vėlgi bus stipri grupė, kur sakys, mes Amerikos JAV gamintojai, mes perkam plieną iš Europos, žinai, jūsų dabar plieno tarifai čia mums visą biznį gadina. Arba mes, žinai, perkam šis labai itin svarbės prekes iš Europos ir mes dėl tų pabrangusių prekių mes turėsim savo gamybą JAV pabrangyti. Bet kiek tiksliai tokių prekių yra, nežinau, senai to nesidomėjau. Bet dėl to, kad pabrangs Dior akiniai ar šampanas iš Prancūzijos, tai žmonės tikrai gatvesniai. Tai gali visko nutikti, nepamirškim to. Turbūt ir aš, čia ir klausimas būtų geras tiem, kas dabar studijuoja tą tarptautinę prekybą tarp JAV ir Europos, kas ką iš ko perka. Aš nenustepčiau, kad daugiau zizimo būtų gal net iš amerikiečių, iš europiečių, kada Europa įves
atsakomąsias sankcijas. Nes dažniausiai taip ir būna, jūs mums tą, mes jums tą uždraugom, pabranginti. Bet jau tikrai, tokį 20 metų nežiūrėjau tos prekybos srautus, tai neklausome. Gerai, srautais, matysim, kuo čia apie Haris beveik nekalbėjom per interviu su tokia prezumcija, kad jeigu jį laimi, o apklausos, kaip ir sakėm, tokios labai panašios ir ten paklaidos ribose kandidatas viens nuo kito atsiplėšęs, tai niekas per daug, Žilvinai, ir nesikeičia, ar aš klystu? Tai čia retorinis klausimas, ar apskritai, kiek tų kandidatų programos iš tikrųjų yra panašios, kiek jos yra skirtingos. Man jos yra labiau panašios, skirtingos. Jeigu atmesti retoriką, šūkius, turėti esmę, tai visi jie kalba apie tai, kaip jie stiprins vidurinę klasę, kaip jie stiprins pečius. Man atrodo, išėmus raktinius kokius ten žodžius ar stipresnius įsireiškimus būtų sunku tą atskirti. Aš sakyčiau, tai jeigu Kamala pralaimi, tai yra toks tai dalies mirties nuosprendis visom tom kairiosiom nesąmonėm, kuriomis užsiminėjo demokratų partija pastarąjį dešimtmetį. Čia būtų, aš bent jau taip matyčiau. Bet aišku, gali nutikti ir kitas variantas, Kamala pralaimė ir kraštutinė kairė demokratų partija sakė, aha, mes pralaimėjome dėl to, kad Kamala pasuko per daug į kairę. Jeigu mes būtume toliau buvę revoliucijos šukliai, žmonės už mus būtų prabalsavę. Nu, bet galima, aišku, tokį argumentą daryti, bet aš nemanau, kad tai bus. Bet tai va, tai jeigu Kamala pralaimės, tai yra variantas, kad demokratai atšoks nuo kraštutinės kairės ir perės labiau prie to, kokie jie buvo, prie labiau tokios centristinės politikos. Jeigu Kamala laimės, tai gali būti priimta kaip mandatas ir toliau daryti, ką aš vadinu, ekonominėm nesąmonėm, tai yra uždrausti finansus, išlupti valstybės sluoksnį ir panašiai. Tai va čia mano baimė būtų ta, kad jeigu Kamala laimė, tai yra priimama kaip kairios ar kraštutinės kairios ekonominės minties maždaug pergalė. Ir kal geležį kol karštas, jie dar daugiau visokiausių kairiųjų reformų bandytų įgyventi. Tai va čia yra mano. Žilvinai, pabaikim mūsų pokalbį tokia, gal tokio asmeninių įspūdžių iš Jungtinių valstijų ir pats tą įspūdį turi pagyvenęs, aišku, aš tiek neturiu patirties ir ryšių ir tinklų ten kiek pats, bet vis dėlto, kai mes kalbam apie tai, kad Amerikos prezidento rinkimai ateis kažkas, čia kažkas atsitiks taigi, revoliucingai, dramatiškai, na, mano patirtis sako, kad Amerikoje yra tiek institutų, tiek, sakykime, valdžios grandžių, tiek nevyriausybinį sektorių, žiniasklaidą išvystyta, kad labai radikalių pokyčių ir posūkių greitai Amerikoje iš principo negali įvykti. Dėl to, kad, nu, žinote, ten Trumpas šaukė, aš įstosiu iš NATO, bats, atima teniam prezidentui teisę išstoti iš NATO, sako, senatas tik tai gali, ir ten kongresas gali patvirtinti tą išstojimo. Na, vis dėlto ta stabdžio atsvarų sistema Amerikoje yra tokia, kuri labai staigių posūkių, net ir atėjus vienam ar kitam radikalesniam su judėjom kandidatui, nelabai leidžia, ar aš klystu? Iš vienos pusės tamsa teisus, iš kitos pusės, nu, geras pavyzdys, palyginkim, Respublikonų partiją prieš dešimtmetį, Respublikonų partiją dabar. Vyko labai didžiulis daugybė, pradėkim, partijos institucijų, staigiai persimetė visiškai į tą protrampinę poziciją. Nesikinčiai gerai blogai, bet per labai trumpą laiką partija, kuri 150 metų laikėsi maždaug vienos politikos, taigi tapo labai kitokia. Tai vis lygiai taip pat ir su valdžios institucija, viena vertus tai. Gali stabdžius ir atsvaros suveikti. Didesnė problema, didesnė pavojus yra, jeigu Amerikos žmonės, labai paprastai, jeigu Amerikos žmonės norės išstoti iš NATO, jeigu bus visuomenės apklausos, kad reikia iš NATO išstoti, Amerika iš NATO išstos. Čia yra. Tai aš sakyčiau, mums kaip europiečiams reikėtų labiau rūpintis ne ten vidiniais biurokratiniais žaidimais, ar statyti ant to, kad maždaug deep state ar ta biurokratai neleista užstoti iš NATO. Mums kaip europiečiams reikėtų statyti ant to. Kaip mums įtikinti amerikiečius, kad Amerikos buvimas NATO yra naudingas Amerika? Čia taip aš klausimą formuluočiau. Aš manau, mes dažnai to užsižiūrėme, kad ar bent jau sužaisdome, kad maždaug jojo Amerika patnikės, bet vis tiek ir lėktuvus pristatys, ir raketas pristatys, ir jeigu reikalui esant užsistos mus brandolinėme kare su Rusija ar su Kinija. Na, gali neužsistoti. Amerikiečiai gali
Jiesgi visi amerikiečiai nuo senų laikų mėgsta sakyti, mūsų nuo priešų skiria du vandenynai, iš vienos pusės Atlantas, iš kitos Ramusis, mūsų niekas niekada neužims, kokią velnią mes dabar kariaujam kurios pusės. Ypač kai strateginės grėsmės kažkas už komunizmą. Tai aš šitoje vietoje jo labiau sakyčiau, net ir jeigu taip strategiškai, ką europiečiai turėtų padaryti per artimą į dešimtmetį, kad tas skilimas karinis tarp JAV ir Europos nevyktų, tai vėlgi įrodyti amerikiečiams, kad tai yra partneriai, kurie gali ir pagelbėti Amerikai, ir kad Amerikoje būtent naudinga su tais su Europo partneriautis, o ne maždaug kaip mus priversti Amerikos biurokratus apginti Europą, jeigu Europa pati nenori gintis. Kągi, dėkui. Dėkui už jūsų įžvalgas. Šįryt Žilvinas Šilėnas žinių radijų. Žilvinas yra ekonomistas, šiuo metu lietuvis gyvenantis Amerikoje ir ten dirbantis ekonomistu. Žilvinai, ačiū, kad radot laiko, ačiū, kad skyrėt mūsų klausytojams dalį jo ir ačiū tiems, kurie draugė leidžia laiką su mūsų radiju. Likit ir toliau su mūsų programa. Iki. Verslo pozicija. Laida Verslo pozicija pristato naujienų agentūra BNS.